Skaitinys iš pranašo Izaijo knygos. Štai ką sako Viešpats. Kaip lietus ir sniegas nukrinta iš dangaus ir tenai nebegrįžta, bet žemė drėkina, kad dygtų ir želtų, kad sėklos atneštų sėjėjui ir duonos pavalgiai, taip žodis išeinas iš mano burnos, jisai pas mane nesugrįžta bergžis. Įvykdo, ko noriu, atlieka, kam siūstas. Tai Dievo žodis. Iš visų nelaimių Viešpats gelbi teisiuosius. Su manimi visi šlovinkit Viešpatį, aukštinkim Viešpaties vardą kaip vienas. Viešpaties ieškau, jis atsiliepia ir išvaduoja mane iš baisybių. Iš visų nelaimių Viešpats gelbi teisiuosius. Žvelkite į jį ir jums nušvis veidas, nebeteks rausti iš gėdos. Štai vargšas šaukės ir Viešpats išgirdo, iš visų bėdų išvadavo. Iš visų nelaimių Viešpats gelbi teisiuosius. Į teisiuosius Viešpats žvelgia maloniai, ausys jo, girdi jų šauksmą. Nuo piktavalių nusigręš Viešpaties veidas ir niekas nebeminės žemė jų vardo. Iš visų nelaimių Viešpats gelbi teisiuosius. Šaukės teisieji, juos Viešpats išgirsta, iš visų nelaimių juos gelbi, artimas Viešpats sugrūdusiai širdžiai. Išvargintas sielas pagydo. Iš visų nelaimių Viešpats gelbi teisiuosius. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Žmogus gyvas ne viena duona, bet ir kiekvienu žodžiu, kuris išeina iš Dievo lūpų. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Iš Evangelijos pagal Matą. Melsdamiesi nedaugiau žodžiaukite kaip pagonis, jie tarsi būsi išklausyti dėl žodžio gausumo. Nedarykite kaip jie. Jums dar neprašius, jūsų tėvo žino, ko jums reikia. Todėl melskite taip. Tėve mūsų, kuris esi danguje, tiesi šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, tiesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Jeigu jūs atleisite žmonėm jų nusižengimus, tai ir jūsų dangiškasis tėvas atleis jums, o jeigu jūs neatleisite žmonėm, tai ne jūsų tėvas neatleis jūsų nusižengimų. Šiandienos Evangelijoje girdim pačią gražiausią maldą, tą maldą, kurią paliko Jėzus mum, tėvo paveikslas. Mes esame sukurti pagal Dievo paveikslą, ir reikia, kad taptume pagal jo panašumą per savo gyvenimo pasirinkimus. Ir Kristus atėjo į šitą pasaulį būtent dėl to, paliudytų mum tėvo širdį. Ir kad mes, būdami Kristaus artumoje, o čia ir yra tikroji komunija, tikroji eucharistija, tapti toks kaip Kristus. Rūpestingas, iš meilės negalintis praeiti, nes jam rūpi, jam skauda, jis negali susitaikyti su nuodėme, jis negali palikti nusidėlio, tas gerasis samarietis gulinčio savo kraujo klane. Kai atveda jam nusidėlio svetimautoje, jis neatmeta jos, jis nusileidžia iki jos būsenos tam, kad pakeltų ją į dorybę, įsakydamas, eik ir daugiau nebenusidėk. O jinai patyrusi tokį begalinę Dievo meilę, įvyksta lūžis jos gyvenime, bet ne tik jos. Ir tie patys fariziejai, kurie atvedė ją tam, kad užmėtyt akmenimis, patenkint savo teisumą, ir jų širdis pasikeitė, nes Kristus atėjo ne tam, kad pasmerkti jos, ne tam, kad pažemint, jam rūpi tie fariziejai, tai yra jo vaikai, jam rūpi jų atsivertimas, nes kaip teisusis sūnus visą gyvenimą buvęs per tėvo, bet jis buvo toli nuo tėvo, ir kai grįžo sūnus palaidūnas, nesugebėjo priimti namus, nesugebėjo
pažvelgti į savo brolį tėvo žvilgsniu. Tai šita malda tai yra žvelgti į pasaulį tėvo žvilgsniu, Jėzaus žvilgsniu. Ir tai yra pati didžiausia malonė. Ir tai yra visa krikščionybė. Krikščionybė nėra vien tik tai socialiniai, kultūriniai, dvasingi kažkokie tai darbai, praktikos. Krikščionybė yra Kristus. Ir jeigu mes būsime pilni Kristaus, va, tuomet tai ir bus mūsų tikroji Eucharistija, tikrasis krikščioniškas gyvenimas. Kuo skiriasi tikra ir netikra? Tikra ir netikra, tai vėlgi grįžtu prie to pasakojimo apie gailestingąjį tėvą. Vyresnysis sūnus buvo tėvo namuose, bet jo santykis su tėvu nebuvo tikras. Ir mes galime būti bažnyčiose, ir mes galim praktikuoti, ateiti sekmadieniais į mišes ar per šventes, skaityti šventą raštą, bet nebūti pilni Dievo malonės. Nes tik tai, tapdami vieną su Kristumi, įsileisdami ir gyvendami taip, kaip jisai gyveno, mes galime tapti vieną su tėvu. O mes žinome, kaip jisai gyveno. Jisai gydė ligonius. Jisai buvo gyvas susitaikinimo sakramentas. Atleidimo sakramentas. Jisai keitė gyvenimus. Meilė stipresnė už mirtį. Nugalėk, laimėk blogį gerumu. Štai Kristaus šūkis. Ir jisai taip gyveno. Prašykime ir mes. Dievo žodžio paliesti, jo sakramentų paliesti. Ir mes, net šioje sudėtingoje situacijoje, kai yra tiek daug grėsmių, o galbūt ypatingai, visų šitų grėsmių pažadinti, kad mes sugrįžtume pas tėvą autentiškai, palikę savo nuodėmę, savo ambiciją, savo piktumus, savo susiskaldimus, kad mes grįžtume prie Kristaus, kuris yra visa ko šaltinis. Amen. Homiliją sakė kunigas Algirdas Toliatas.